Sveiki, jūsų dėmesio tiesioginė debatų ir diskusijų laido oponentai. Įprasta mums taip sveikintis, tačiau šiandien turime neįprastą formatą. Oponentai lieka, bet oponentai yra kiek neįprasti. Tai yra Aurimas Valujavičius ir Atlanto vandenynas. Taip, galima turbūt, Aurimai, labą dieną. Labą dieną. Galima tai pasakyti, nors iš karto galiu šiek tiek pakeisti klausimą. Oponentai jūs buvote su Atlanto vandenynu? Sąjungininkai. Ar labiau sąjungininkai, bendraminčiai, bendra pašnekovai galbūt? Kuo labiau buvot? Kaip jautėtės, kitaip tariant? Turbūt jau kaip žmogaus tavo yra pareiga tapti sąjungininku Atlantui. Nes jeigu būsi oponentas ar dar kažkoks kita persona, tai nebus gerai. Nebus gerai ir tada, jeigu vaidinsi Dievą prieš tokią galybę, tai bus tavo dienos suskaičiuotos. Tai turi tapti sąjungininku ir susidraugauti su juo. Taip. Sakykime, pirmos savaitės tai nebuvo lengva. Toksai labai jautėsi svetimkūnis ir aplinka nedraugiška, vėjas, bangos, tas pats saulėlydžiai, saulėtikiai, kaip ir dienos vienodos, tokia kaip ir monotonija, toks kažkoks sunkus laikotarpis, nežinai kur dėti mintis, apie ką galvoti, kokios muzikos klausyti, kas čia gali tau pagelbėti, bet iš tiesų niekas negali tau pagelbėti, kadangi ir klavau vienas, jokios pagalbos nebuvo, tai tu turi susidraugauti su tuo Atlantu, tai po truputį per mėnesį įsivažiavau ir jau buvo tikrai fainai. Kalbėjote, Aurimai, su Atlantu? Jeigu kalbėdavausi su Atlantu, tai dažniausiai pyktis būdavo. Kad ten išliedavot kažkokią nepasitenkinimą. Ten banga netokia, srovės, vėjas ir tada ten jau dar supyksti kažką, nusikeiki, ten toliau ir kuoji taškosi. Tai, gal tokie būdavo pokalbės su Atlantu, bet labai reti. Dažniausiai vis tiek vėjai vyrauja iš rytų į vakarus, tie pasatų vėjai. Tai jie plius minus daugiau mažiau yra palankus ir su jais ir kloja. Kai, Aurimai, dalis klausimų be abejo bus, į kuriuos jau nekart atsakinėjot, bet dalis žiūrovų tikrai to nematė, bet bent jau man, tarkim, tai kas įdomu, kai ir kloja suprantama, ar ne, mes visi vienai per kitaip, dauguma mūsų yra ir klavė, arba baidarė, arba valti, daugmaž valdai situaciją, bet kai miegi. Jūs kiek miegodavot per parą, maždaug? Maždaug 5-6 valandas. Tai tas 5-6, čia vienu metu, ar jūs kažkaip paskirstydavot tą miegą per parą? Ar toks 5-6, o visa kita ir kloji? 5-6 naktį ir dažniausiai pusvalandis dienos metu, per pietus, toks power napas tas vadinamas. Ir tuo metu, kai miegat? Tikrai neirkluojat, nebent ten koks autopilotas stovi, bet autopilotas turbūt stovėjo ant krypties, tikėtina, taip, jis tik keičia kryptį valtis, bet jisai neprideda jokio greičio. Jūs likdavot maršrute, ta prasme, kaip jūs likdavot maršrute tuo metu, kai jūs nevaldėt situacijos, tai yra, kai miegojot? Na, taip, tu, kai miegi, negali laikyti jau taip tiksliai maršruto, kurso, kampo, tai prasideda tokie jau labiau gamtos faktoriai, aišku, tu nusistatai vairą ar autopilotą, bet tu vis tiek žinai, kad va šią naktį bus daugiau mažiau toks vėjas ir tu vairą pakreipi tokiu kampu, kad irgi daugiau mažiau tu judėtum tą kryptimi, nes faktas, tu judi, sakykime, nuo 1,5 iki 3,5 mazgų greičiu, kas beveik yra tai, kaip jūs vaikštote pestute mieste. 5 yra, kilometrai nu jo, realiai jūs tokiu pat greičiu ir valtis juda. Tai nėra didelis greitis. Taip. Tai ir tą kartais kursą išlaikyti nėra paprasta. Bet esmė, kad bent bendra kryptis būtų gera. Jeigu ten tarp iki 30 laipsnių nukrypimas, 10-20 laipsnių nukrypimas yra, bet bendra kryptis yra tikslingas, sakykime, į vakarus, link Amerikos. Tai yra gerai.
Ir tu pramiegi tas valandas, atsikeli, išsijungi tą autopilotą ir toliau tiesi irklavimo. Bandau, Aurimai, suprasti, kada buvo sunkiausi etapai, kada buvo sunkiausi momentai. Ar tada, kai tolo krantas, kai jūs pajudėjote nuo Ispanijos, ar ne, nuo žemyninės Ispanijos, pabrėžkim, ne nuo Kanarų salų jūs esu apiplaukėt. Ar tada, kai buvo kelio vidurys, ar tada, kai artėjot prie krantų ir niekaip negalėjot prie jo priartėti, dėl mum irgi žinomų priežasčių, dėl vėjų ir srovių. Kada buvo sunkiausia? Ar galbūt ne vienas buvo sunkesnis momentas? Na, kai irkluoji visą laiką, sunku būna, kai nėra vėjo. Jeigu nėra vėjo, vadinas, tu turi viską iš savęs daryti, tu neturi pagalbos iš gamtos. Jūs būrės neturėjot. Būrės neturėjau. Jūs pats kaip būrė. Vienintelis. Taip, realiai. Taip, jūsų kūnas yra būrė. Ir pati valtis kaip būrė. Ir pati valtis. Tai čia irgi yra svarbus faktorius nuo valtės formos. Nes kai vyksta varžybos, daugiau mažiau visos valtis yra panašios, bet yra tokių kartais niuansų, detalių pačioje valtyje, kurie kartais sukelia didesnį būringumą ir tai per tokį ilgą laikotarpį, 50, 70 dienų, 100 dienų, duoda tą tokį galutinį rezultatą, tas jūrmylių papildomą. Tai, sakykime, valties forma taip pat labai įtakoja tą tavo greitį, būringumas. Ir kaip jūs sakėt, aš pats kaip žmogus esu būrė. Daugiau nieko nėra. Nu, antenos gal. Tie pavojingi momentai susiję turbūt su būringumu, su vėjo stiprumu, su bangavimu, ar ne? Viena vertus tai padeda jums plaukti, kita vertus gali apversti valtį. Apie tos pavojingus momentus prisimintumėt? Jo, valties forma irgi įtakoja, kaip tu absorbuoji ir kaip tu jautiesi ir irkluoji tarp tų bangų. Nes jeigu banga taip didesnė virš 3-3,5 metro, tai jau yra daugiau šansų apvirst. Kokia didžiausia buvo banga? 4 metrų. 4 metrų, bet labai dar tas yra skirtumas, koks yra intervalas tarp bangų. Na, čia visi turbūt buriuotojai žino, kad kuo didesnis intervalas, tuo ta banga yra ilgesnė. Ir tas aukštis gal jau nėra toks svarbus. Ne tokia pavojinga. Jinai nėra lūštanti. Taip. Jinai aukšta, toks kaip kalnas atrieda į tave. Bet toks glotnus kalnas. Glotnus kalnas. Neštrus. Taip, taip. Tai su tokiom bangom tikrai viskas yra gerai ir smagios tokios bangos. Bet, nu, ne visada tai būna. Kartais būna ir aštresnės, ir jau lūštančios. Tai tada jau toks techninis irklavimas prasideda, kad naviguot tarp tų bangų, o ne aklai laikytis kurso. Nes jeigu aklai laikysias kurso, tikėtina, ir jeigu bus nepalanki banga, bet tu tiesiog kvailai laikysias kurso, lūštos bangos į valtį, valtis versis, gali irklai lūšti. Jūs vertėtės vieną kartą? Jo. Vieną kartą? Vieną kartą, bet pilnai valtis neapsivertė. Palinko ir jūs iškritot? Jo, jinai taip liko palinkusi. Paskui atsistojo ir aš jau atgal įlipau ją. Prisirišęs buvot? Ne. Bet aš mačiau bangą, kaip jinai keliauja į mane, tai aš spėjau už virvių laikytis ir... Bet Aurimai, 4 metrai, ar ne? Tokiu metu, kai jūs plaukėte nuo gruodžio iki balandžio, vyrauja rytų vėjai, tai yra pučiantis į vakarus. Jum palankus vėjai, jūs be abejo tą skaičiavot ir žinojot prieš kelionę. Taip. Bet bangų dydį jūs, tarkim, negalėjo turbūt prognozuoti. Ir jeigu būtų didesnės bangos, tarkim, būtų, nežinau, avarinė situacija, jūs vienas valtyje, nėra jokio pagalbininko, jokio, reiškia, kuris gali išgelbėti. Ką tokiu atveju buvot numatęs? Taip, tu bangų dydžio, sakykime, tokiam periode negali nuspėti. Tu žinai, nes vis tiek dabar technologijos viską, tu žinai, kokia rytoj bus banga. Tu žinai. Rytoj žinai? Taip, gal net ir keletą ateinančių. Gali reiškia kažkiek pasiruošti. Tai jo, 3-4 dienom plius minus į priekį tu gali nuspėti, kokia bus banga. Ne tai, kad nuspėti, nes yra appsai, kuriuose tu gali pasitikrinti. Bet šiaip taip, žiūrint tą laikotarpį ir tas visas statistikas iš tų visų varžybų, kur vyksta ir klavimo per Atlantą, sakoma, kad kaip maksimalios bangos būna 7 metrai. Nors yra kas ir 10 metrų turėjo, bet 7 yra jau kaip ir maksimumas, o vidurkis yra 2-3 metrai. Kas yra visai norma Atlante.
Baltijos jūra tai būtų tikrai jau stiprios bangos, bet Atlante tai yra tikrai norma, ta intervalas pakankamai didelis, tai tikrai ir aš bent jau asmeniškai pakankamai saugiai jaučiausi. Bet Aurimai, jūs pasirinkote plaukti vienas, šiaip plaukiama dviese, yra tokių, ar ne, atveju ne vienas? O tai ir dviese, ir trys, ir aštuonvietės yra taip, kaip norit. Taip, bet vienas, ar ne, pasirinkimas plaukti vienas, tai reiškia, kad jeigu neduok dieve būtų jums sušlubavusi sveikata, ten kokia trauma patyręs, ar ne, pečiai labai svarbu, rankos labai svarbu, kojos ten, viskas, viskas taip, visas kūnas. Ką tokiu atveju buvot numatęs? Kažkokį mygtuką, sosą? Tai ne? Yra kažkas tie, turėjo būti. Yra tie SOS radio plūdurai, epirbai vadinami, tai aš jų turėjau du. Ir tai yra numatyta, tu siunti jau signalą pagalbos ir tave jau gavęs artimiausias laivas signalas, jis tada jau sprendžia, ar jam paranku, ar neparanku tave plaukti gelbėti. Ta prasme, gali spręsti, kad taip, neparanku? Taip, gali tavęs niekas neplaukti. Ir aš girdėjau istorijų iš tų pačių varžybų organizatorių, kurie kaip ir įsiunčia jachtą, lydinčią, ir jie sako, mes negelbėsim tavęs, jeigu kažkas atsitiks. Bet čia prieštarauja tom visom jūros nerašytom taisyklėm, nu, ne? Nu, bet toks įspūdis, kai nesi labai įsigilinęs. Bet tai yra norma, sakote? Vandeninė, ta prasme, daug dalykų yra ir visi žiūri savo kailiu. Ir jeigu jam bus kils irgi pavojus, sakykime, link tavęs plaukti ir jis gali atsisakyti. Saugodamas iš esmės savo įgulą, savo laivą, savo turtą, tokia yra logika. Bet gerai, jūs tarkim sąmoningas spėjat paspausti tą mygtuką, o jeigu prarandat sąmonę, va tokį variantą skaičiavot, aš jau tokius į kraštutinumus einu, bet tai bandau suprasti. Vandenyje, kai, jeigu valtyje, tai viskas, viskas. Prarandi sąmonę, tai nereikia ir Atlantę prarast sąmonės, gali ir namuose. Tu aplinkui žmonės, ar ne? Ir vienas gyvendamas bute praradė sąmonę, jau tau niekas nepaspaus mygtuko, tai taip visą laiką yra tas atvejis. Arba apendicitas trūks, viskas, juk kiek, viena para ir realiai įsilieja, kraujo užkretimas, viskas, tavęs nėra. Turėjot, Aurimai, kažkokį prietarus prieš kelionę? Ne, nieko. Talismaną kokį nors? Turėjau idėją man šventinto vandens buteliuką. Visokų ten Jėzaus paveiksliukų gavau iš žmonių, rožančių. Vežėtis? Jo, tai aš turėjau tokį mažą skirelį, valtelį, tai aš jį viską sudėjau ir dabar va, yra visai ir keliauja va valtis iš Amerikos dabar į Lietuvą su tuo skireliu. Bet šiaip ne, prietarų ten kažkokiu neturiu, kažkaip stengiasi viską logiškai įvertinti, pasverti, surinkti informaciją, padaryti gerus namų darbus ir būti ypatingai va, jūroje, vandeninė reikia kritinio mąstymo, to šalto mąstymo, šalto proto, kad imtumėsi visų veiksmų, o nepanikuotum ir nes panika, nu, prie nieko gero nepriveda. Psichologija turbūt svarbu, ar ne? Bet dar apie tai galėsim pakalbėti. Jeigu gerai atsimenu, jūs kažkur kalbėjote apie Wilsoną. Taip. Buvo Wilsonas. Buvo, buvo savotiškas Wilsonas, ne toksai koks filme koks, prarastasis taip, su Cast Tomu Away, Hanksu. Su Tomu Hanksu, tenais yra tinklinio kamuolys. Taip. O mano Wilsonas buvo iš Dunojaus kelionės, iš tiesą sakant, toj kelionė man ir gimė šitą Atlanto mintis. Ir aš ten radau tokį seną teniso kamuoliuką plaukiantį ir aš ištraukiau iš Dunojaus ir tada nupiešiau veidą, išpjoviau galvoje ertmę, įkišau pagaliukų, padariau plaukus ir jis pusę mano kelionės prakeliavo. Kurioje vietoje jis valtyje buvo? Laivagalyje? O pačioje valtyje aš jį jo, užmontavau šalia antenų, tai aš jį visą laiką prieš save matydavau. Labai nublūko nuo saulės, aš jį neliečiau niekad ir jis pilnai. Parsivežėt, jis irgi keliauja atgal. Dabar keliauja atgal valtelį į Lietuvą. Tikėtina, kad keliausiomis ir kitose kelionėse. Apie jas, jo, gal šiek tiek vėliau, Rimai, bet dėl psichologijos, ar ne? Turėjot kažkokį specialų pasirengimą, nes vienam 120 dienų, beveik 121, jeigu parom skaičiuot, psichologiškai kažkaip specialiai ruošėtės tam, ar šiaip jautėtės stiprus psichologiškai?
Buvo gal tokių nežinomųjų, sakyčiau, nes vandenynas yra, nu, nepaliesta terpė. Tu, kaip ir žmogus gyvenantis ant žemės, nelabai kur savęs įstatysi tokią erdvę, kad palygintum. Ar tai būtų miškas, ar kalnai, ar dykuma, sunku sulyginti. Nu, jūra galbūt. Jūra gal. Kai nematai krantų niekur. Sakykime taip, jo. Bet ir tai, tu, jeigu jūra plauki, dažnai atveju per kelias dienas kažką jau pamatysi. Kažkokį krantą, salelį, ką mes šiandien turime aplinkui save. O vandenynas, nu, va, kita terpė. Ir ruoštis tam, nu, kažkaip specialiai nesiruošiau, paskaičiau keletą knygų iš būsių ir kluotojų, kaip jie matė tą kelionę, su kuom susidurdavo ir tokie va būtiniai dalykai. Sutapo tie dalykai, kuriuos skaitėt, ar kažką naujai atradot? Gal, sakyčiau, knygose tos sunkios vietos dar labiau pasunkintos, gražios vietos gal dar labiau išgražintos, nu, gal labiau knygiškai padarytas tas visas dalykas. Aš į tą visą kelionę ir tuos sunkumus gal paprašiau žiūriu, kaip į kelionės dalį, nelabai mėgstu skūstis, nes man dažnu atveju, nu, patinka procesas. Ne kiek rezultatas, bet man patinka keliavimo procesas, ar tai valtimi, ar tai dviračiu, ar baidarė. Man smagu atsikelti ryte ir sėsti tą transporto priemonę ir tęsti kelionę, kažką naujo pamatyti. Aišku, Atlantė naujo pamatyti, sakykime, nėra lengva ir nedaug to veiksmo, kad ten išlystų banginiai ar delfinai, tai mažiau nei 1% dalis per visą kelionę to buvo. Bet kai tą pamatai, tai labai būna fainai. Pratęsim pokalbį su Aurimu netrukus po trumpos pertraukėlės. Tęsime mūsų, na, sakyčiau, specialią oponentų laidą. Aurimas Valujavičius, mes taip juokaujam, Atlanto oponentas, bet kaip paaiškėjo, kas nematėte, galite atsisukti labiau kolega Atlanto. Draugas, jūs susidraugavot su Atlantu, 28 metų keliautojas, youtuberis ir Dunojum plaukės, ir Nemunu plaukės, perplaukė Atlantą, dabar turbūt plauks per Ramų į vandenyną, bet apie tai irgi vėliau, nes čia spekuliuoju, nežinau, kokie Aurimai planai, bet galėsim apie tai šiek tiek vėliau, bet dar grįžtant prie to, ką kalbėjomės pirmoj daly, ten apie ką pagalvota, apie daug ką pagalvota, knygą skaitė, taip toliau, čia, nu, ne šiaip savo, ne pasivaikščiamas ta kelionė per Atlantą. Net taip sugalvojau, taip. Taip, taip. Esmė kokia, reiškia, klausimo. Ar buvo momentas, kai supratote, kad kažko nėra valtyje, o jums trūks plyšto reikia? Nelabai, nes vis tiek aš informaciją rinkausi ir kaupiau ir klausinėjau buvusios ir kluotojas Žesminas, iš kurios pirkau valtį metus laiko, o visas pasiruošimas 2 metai, tai... Nu, viską, apie viską pagalvoju, nuo, nežinau, lipnios juostos, degtukų neperšlampančių, jeigu reikėtų, iki atsarginių parašytinių inkarų, atsarginių elektronikos detalių, kurių gal net ir jau, jeigu būtų labai blogai ir nepavyktų pasikeis, nes tiesiog gal man trūktų žinių kai kurių dalykų, bet tiesiog turėjau vis tiek, turėjau ir... visko po 2-3 vienetus. Serviso nėra Atlantė, nieks tikrai tavęs neplauks nei gelbėti, nei tau gelbėti dėl to, kad tu kažkas sugedo, ar tu blogai pasijūti ir tau temperatūra. Tikrai ne. Buvo temperatūra? Ne, tik galvo kelis kartus paskaudėdavo ir viskas, tai va, tik kelias. Turėjot vaistų nuo galvos? Oi, vaistų visokiausių turėjau, ir viduriavimas, ir galva, ir pykinimas, ir svaigimas, ir žaizdom, ir visokie, ir antibiotikai. Ir... Bet beveik nereikėjo išskyrus galvai. Jo. Kitaip tariant, grįžtant prie klausimo, jūs turėjot
visko per daug, negu kad prireikia realiai kelioniai. Tai taip ir turi būti, nes kai pritrūks, o reikės, tai bus labai negerai. Taip. Dabar kalbant apie tam tikrą higieną, ar ne, laive, aplinkui sūrus vanduo, tik tai sūrus vanduo. Kaip jūs prausėtės, kaip jūs, reiškia, na, išlaikė tą savo švarumą, jeigu taip galima kūno sakyti. Kūno kvapą. Taip, kūno kvapą, nu, apie tai, reiškia, ir detalės, bet esmė, nu, kad gerai jaustis irgi, ne, reikia ir nusiprausti, ant ir dantis išsivalyti, ir ten tualetas turi būti kažkoks plius minus, ar ne, o kaip tą sprendė tos visus dalykus? Na, pamačiau, kad oda tikrai pakankamai gerai reaguoja su druska, nėra būtina su gėlų vandeniu dar papildomai. Turėjot, jeigu ką, gėlo vandens nusiprausti? Gėlą vandenį aš gėlindavausi, aparatas išgėlindavo, tai to nebuvo stygiaus. Ir man užtekdavo tiesiog iššokti vandenyną, grįžti valtį, išsimuilinti, vėl iššokti. Tai naudoju ekologiškas priemonės, kad neteršiu vandenyno, taip pat kaip ir drėgnos tualetinio servetėlės, kurios nėra paprastos drėgnos servetėlės, kurios neyra vandenyne, nes teko ir taip šiukšlių matyti vandenyne, ten viena kita kažkoks plasmasė, dar kažkas plaukė, tai nesinorėjo pačiam teršti, tai jeigu jau kažką ir mesdavau į vandenyną, tai arba būdavo organika, arba tai, kas suyra. Ir tas prausimas jas paprastai, jo su sūriu vandeniu. Ir sėdėdavo toliau ir sūrus ir kluoji, tai vėl įsimaudai, vėl ir kluoji ir taip sukosi tas. Kartais jo su gėlu apsipili, kartais su gėlu vandeniu galvai tiesiog išsiplauni po ten dviejų savaičių ar dar kažką. Bet vis tiek esmė tokia, kad Atlantas ir šiaip jūros yra ta terpė, kur nėra purvo, nėra kažkokio žvyro, molio, dulkių, nu to nėra. Aš net kartais, jeigu plaukdavo konteinerinis laivas, ten tarkim, už 5 jūrmylių, aš užuosdavau jo tą išmetamą CO2, nes jeigu vėjas atpučia palankių vėjų, aš jau užuodžiu ant tiek net, nes tiek laiko kvepavau švariausių orų turbūt pasaulyje. O kaip dabar? Jaučiat, kad nešvarių orų kvepuoja? Ne, turbūt, kad nelabai jaučiu, bet tu, kai esi Atlantė, tu žinai, kad čia tikrai švariausias oras. Sėdėjot labai daug, Aurimai, ar ne? Nes ir kluoji sėdi, ta iškiai juda, ta kėdutė. Nu, mes matėm, kaip vis. Ir dabar mes irgi rodom karts nuo karto epizodus iš jūsų kelionės. Kaip jums dabar sėdėt nepavargstat? Nes tas sėdėjimas turbūt jau per gerklę turėtų lysti. Ten sėdėjimas ir čianais sėdėjimas skiriasi biškį. Ir minkštumai kėdučių skiriasi, o Atlantė taip. Patyrėt kažkokių nepatogumų? Buvo iš tiesų reikalų ir gal net kokius pirmąjį pusantro mėnesio, kai tikrai ir berdavo, ir tokios kraujo votis vos nedarydavos ir turėdavai prasidurti, išsileisti vos ne kraują iš sėdimosios, nes kartais atsisėsdavo kaip anadatų. O tu sėdėtai turi ir kluo turi. Tai buvo tikrai reikalų ir diskomforto, bet čia visa tai susidarydo dėl to, kad nu, daug valandų sėdi ir nu, neturi kas tave pakeistų. Tie, kurie ir kluoja komandomis, tai turi galimybę ir tenais tie vadinami shiftai, pamainos kas 2 valandas, tai tu tikrai žymiai daugiau laisvų laiko turi savo kūną pailsinti. O tu kai vienas, tu turi tas visas 12 valandų ir surinkti ir klajimą. Jūs tą, Aurimai, žinojot turbūt, ar ne? Žinojau. Tai bus ir tam ruošėtės. Tam. Ar kažkas nustebino, kam nepasiruošėt? Šitoj srity turiu omeny. Ne. Gal sakyčiau, nemaniau, kad va, tiek bus to bėrimo ir tokį ilgą laikotarpį, nes aš ir minu dviračių nemažai kelionėse. Ir yra kažkiek panašios bėdos, bet jos per savaitę dvi susitvarko ir kažkaip adaptuojasi. Vandenynas vis tiek yra ta drėgna šlapia terpė, kur viskas ilgiau užsitėsi, gyjimo procesai ilgiau užsitėsi ir panašiai. Tai turėjau ir visokiausių paminkštinimų, padelių tokių vadinamų ant kėdutės, kad keisti minkštumą ir pats sėdėdavai su vienokiais rūbais, tai nuogas, tai su kitokiais rūbais. Nu, kaip sakoma,
keitimas, changing buvo viskas, tas auksinis raktas, kad pastovi vis kažkaip kitaip ant tos kėdutės sėdėtų. Kai šokdavo, tai vandenyną prasivedint, sakykime taip, ar ne, praplaukti kažkiek rankas, nors rankos, aišku, jūsų irgi nuolat dirbo. Net nežinau, kurią čia kūno vietom reikėtų prajudinti šokus, nes visas kūnas dirba. Visas kūnas dirba. Taip. 5 kilometrai gylis. Na, toks vidutiniškas, ar ne? Taip. Ten, kur jūs maudydavotės. 5-4. Kaip tas jausmas, kai po tavim 5 kilometrai? Pradžiai kažkiek nejauku. Turėtų būti nejauku. Nežinai, kas čia gali atplaukti. Bet paskui kažkaip ir įpranti, ir šoki, žinai, kad po tavim nieko nebus, nes vis tiek ten ta zona nelabai ryklių yra, per gilų ten rykliai arčiau ir šiaip daugiau gyvūnijos laikosi arčiau salų, kur ir gyliai mažesni, kur vanduo šiltesnis ir ten daugiau gyvūnijos, augmenijos, o va tai va vidury, tai banginiai delfinai. Tai žinai, kad nei tas, nu, jie tau nenorės pakenkti, jie gal bus smalsus, bet tai va, gal pirmas antras šokimas į vandenį nelabai jauku, o paskui jau fainai. Esat irgi pasakojęs, kad paukščiai atskrisdavo pas jūs į valtį, bet bent jau nemačiau, kad būtumėt įvardinęs, kokie paukščiai, bandau suprasti, turbūt žuvėdros, kokie dar gali būti paukščiai? Dabar užkrito pavadinimas. Albatrosai? Albatrosai, jo gal buvo pradžio ir pabaigoje, nežinau, jie vidury Atlanto ten tokie juodi kažkokie maži paukštukai būdavo. Vidury Atlanto maži juodi paukštukai? Esmė tame, kad aš per tą 120 dienų kasdieną mačiau bent po vieną paukštį. Nebuvo dienos, kad nematyčiau paukščių. Tiesiog matydavot, ar jie nutupdavo jūsų valtį? Ne. Kad nutuptų, tai vos vienas kitas buvo. Bet kad praskrist ratuką, aš taip vadindavau, o vėl skrenda garbės ratuką. Vieną ratą apskrenda aplink valtį, antrą ratą aplink valtį apskrenda, ir tada jie kažkur nuskrenda. Paprastai paukštis, kiek mes pamenam iš filmų, tai yra žemės ženklas, ar ne, kad kažkur netoli žemė. Mitas. Visiškas. Nes, nu, taip mes nežinom, kur tie paukščiai nutupia, gal jie yra ant vandens, nutupia ir pailsi, o ir pats mačiau, kaip nutupia ant šiukšlių. Ten plaukia kažkoks plastikinis ten konteineris, ten šiukšlių dėžė kažkokia. Būna paukščiai atskrenda. Ir tiesiog nutupia. Tai paukščiai turi tą galimybę, jie greitai suranda vandens paviršyje, kas kur plūduriuoja. Taip pat būdavo ir žolių, tokių plokštų, kartais net salų, va, kaip šita visa patalpa. Ir ant jų irgi jie gali palsėti. Buvo tau, Rimai, išsigandęs kelionės metu? Baimės jausmas buvo apėmęs turbūt, nu, toks mes visi žmonės, ar ne? Jo, bet sakyčiau, gal tai labiau ne baimė, toks kaip nerimas, toks gal greitas, trumpas šokas. Kada? Tai va, gal kai į vandenį va įkritau. Kai laivas į mane plaukė ir turi ten su juo komunikuoti, kad jis tave apiplauktų, nes tu per lėtai judi arba iš viso nejudi. Tai va tokie va dalykai, kur jau turiu pakankamai greitai spręsti ir situaciją ir nepanikuoti. Tai tokio mini šokai ir stengiasi tiesiog. Tai nepavadinčiau baimę, bet toksai kitoks jausmas. Pratęsim pokalbį su Aurimu netrukus po trumpos pertraukėlės. Tęsim tiesioginę laidą, jinai šiandien kiek neįprasta. Aurimas Valujavičius mūsų studijoje, šią savaitę grįžęs į Lietuvą, perplaukęs Atlantą per 120 dienų. Aurimai, tęsiant mūsų pokalbį, dar taip trumpai galbūt apie pačią kelionę, nes po to dar bus įdomu pakalbėti apie tai, kas viskas, kaip čia viskas atrodo po kelionės, bet laisvalaikis laive. Na, tam, kur plaukėt, ar ne, vien vietė baidarė. Valtis, jo, taip, nu, bet taip. Ir klavimo valtis, reiškia, du irklai. Laisvalaikis kažkoks, tai, nu, buvo turbūt, nors vėlgi ką vadinsi laisvalaikiu, ar ne, čia toks įdomus klausimas kontekste to, ką jūs patyrėt. Jo, laisvalaikis, tai be abejo muzika,
kažkokie podcastai, pokalbiai, ką buvo atsisintęs ir paskui ir paklausydavau naudodamą savo internetą, tą palidovinį, skambučiai draugams, tai tikrai surinkdavo tas valandas man ir klaimo. Aišku, čia tas laisvalakis, tai ką aš sakau, tai yra visa tai buvo klausoma, daroma vis tiek tuo metu, kai aš irkluoju. Taip. Visas garsas per ausinukus, tai vadinasi, tau banga nelabai trukdo klausyti, tai ir su draugais pašneki, ir pašnekėdavo beveik kasdieną, tai smagu būdavo, pakeldavo nuotaiką ir šiaip va, muzikos, ir kažką daugiau, turėjau kryžiažodžių įsidėjęs, bet supratau, kad bet ką tu darai, kas nėra susiję su irklavimu, ir valgymu, ir miegojimu, tai kaip ir yra laiko švaistimas. Tai jeigu tu atsisėdi kryžiažodžius spręsti pusvalandį, tu paskui graužiasi, kad tu galėjai tą pusvalandį tiesiog prairkluoti ir daugiau surinkti jūrmylių. Tai tas laisvalkis va, turbūt va, ta tokia medija ir buvo tik tai susijęs, o taip tai laisvas laikas smagu atsigulti lovą, pavalgyti ir miegoti. Laive. Taip, valtėje jau naktį, atrašiau kažkam važinutės, draugam ir tai va, tiek to laisvalaikio. Bet kai... Kartais filmą pažiūrėdavau irgi, jeigu būdavo ramesnė banga ir denis nesitaškydavo, tai vadinasi, galiu išvengti kompiuterio ir vandens kontakto, sūrus vanduo viską naikina, tai to geriau nereikėtų ir jeigu ramesnė banga, tu ir kluoji jau vakare ar naktį, pasidėdė kompiuterį ant denio priešai save, pasileidė filmą, per ausinukus garsas eina, tu ir kloji, ir jau tu 2 valandas filmą žiūrėdamas, vieną akim prižiūri kursą, kad laikytum, nes kursą valdai su pėda, nes, sakykime, gal daugumai įprasta, kad tu, kai ir kloji valtį, tu valties krypti padėti keiti su rankom, vieną irklado daugiau, ir kloja kitą mažiau, šitokam valtim šito dalyko nėra, viską valdai su pėda, o nuo pėdos tokios platformos nueina 2 šniuriukai, kurie susijungia kartu iki vairo, kuris yra gale ir tada jau pats vairas skripuoja. Ir tu va taip va valdai valdyti. Tai va toks va būdavo dalykas, kad turi dar ir mąstyti, kaip su pėda pasukti valdyti, kad jinai eitų tinkamų kursų, o tada jau irklai kūnas tavo dirba tą mechaninį darbą kaip už variklį. Pavargdavo tau, Rimai, ta prasme, klausimas kitoks. Ir kluodavot, kol pavargdavot, ar ir kluodavot tiek, kiek buvot nusimatę, nepaisant nuovargio? Dažniausiai jo, stengdavusi surinktas valandas ir iki tam tikros valandos dar ir kluoti. Nu, jeigu ten, sakykime, su kažkuo mūsų išnekėjau ir ten geresnė nuotaika, daugiau negos, nu, tai dar vieną papildomą valandą dar kluoji, dar vieną papildomą. O kartais būdavo, kad pagal situaciją ten reikia kažkokį, va, kaip, pavyzdžiui, Kanarai buvo ar Karibai ir ten reikia praplaukti kažkokią vietą, lokaciją, kur nėra ten srovės arba nepalankus vėjas. Tai tu ir kluoji iki išnaktų, iki kito ryto. Tai arba tu, jeigu tiesiog užsibrėži, kad nori daugiau surinkti tų jūrmylių per, tarkim, šią savaitę, tai tu mažini miegą. Viskas yra per miego mažinimą iš tiesų. Matematika paprasta. Mažiau miegosi, daugiau irkluosi, daugiau nurkluosi. O ten jau koks tu jausiesi, nu, čia jau reikia atlaikyti. Kelionę, Aurimai, skyrėte Darius ir Girėno 90-mečiui skrydžio per Atlantą. Negalėjote, manau, kad negalėjote nesuprasti, kad kas jūsų laukia grįžus į Lietuvą. Gal ne taip sakyčiau, kas jūsų laukia atplaukus į Ameriką, ar ne, jau ten buvo pasitikimas, dabar jūs jau Lietuvoj beveik savaitę, ar ne. Kaip tą įsivaizdavote ir kaip atsitiko, lyginant su to, kaip įsivaizdavote? Panašiai? Šlovėje, kurio minė apie šlovę, apie dėmesį. Jūs toks mėgstat pabūti vienas. Dabar yra nuolat esat turbūt apsuktas, nebent kažkur tai pasislėpėt kažkurio paros metu. Kaip tą kalkuliavot? Aš maniau, na taip, daugiau, mažiau galvojau, kad bus
taip, kaip dabar yra, bet gal mažiau visgi. Maniau, nebus tokio ažiotažo, arba bus, bet jisai bus trumpesnis, bet dabar kol kas, kaip matau į savo kalendorių, kad dar viskas tęsiasi, daugėja. Tai iš vienos pusės smagu, kad lietuviai ir jau ne tik lietuviai ir užsienio žmonės ir vertino ir patiko ir atrodo darai kaip ir sau tą kelionę, bet aišku paminėdamas darius ir girieną skrydį, kaip ir tokį istorinį paminėjimą, bet tokiu va, savo metodu pavyksta tikrai įkvėpti žmonių ir vaikai rašydavo ir nuo vaikų iki pat senelių rašydavo asmeninės žinutės ir užmotivuodavo juos irgi kabintis į gyvenimą, kurie irgi atrodo praradė kažkokią viltį, tai tikrai smagu, kad taip va, pažiūrėjo mūsų visą tą visuomenę ir gal kažkokią silpnąsią savo gyvenime vietas išvelgė mano kelionėje ar atvirkščiai ir tokia va kažkokia motivacija gavosi ir tas va žetažas, jo, jis yra didelis. Kaip su juo tvarkotės? Kaip jį... Nėra lengva, bet stengiuosi labai viską sustiguoti ir sudėlioti, kad kuo daugiau skirto savo laiko, aš suprantu, kad mano laikas irgi neguminis, bet aš stengiuosi išnaudoti ir kaip vadinama tą kalt geležį kol karštą, nes dabar visiems įdomu, visiems yra aktualu, tai nu, aš tą suprantu ir negaliu sakyti, kad aš aukojuosi. Man tikrai smagu pabendrauti su to minė. Nėra našta jums, tai aš tą bandau suprantu. Nėra didelė našta, bet vėlgi tai turbūt turėtų būti proto ribose pas mane. Jeigu man kelionė sužima tokią dalį, tai sakykime, gal ta tikrasis bendravimas su visuomenė turėtų galbūt toksai. Dabar jis yra iškilęs. Tai galbūt tokie iššūkiai yra asmeniniai, ta laiko dėliojimasis. Bet susitvarkau. Iki kitos kelionės, o kita kelionė, jūs apie ją nekalbat, jeigu nenorit, turbūt nenorit kalbėt, kad jinai tikrai įvyktų. Nu, yra tokie prietarai, ar ne, kai kalbi, tai tada nebūtinai įvyks. Ar dėl kažkokių kitų priežasčių nekalbat, nors turbūt jau žinote, kur ir kada bus kita kelionė, ar dar ne? Ne, iš tiesų, yra, sakykime, gal kelios kryptis. Kokios, galit pasakyti? Ne, nes jau tada gausis labai susiaurės ratas spėliojimų. Kelios kryptis, transporto priemonės, tai bus, sakau, arba baidarė, arba dviratis. Bet dar yra faktorius, vizų klausimai, nes visgi mano kelionės nėra savaitinės, o tai jau dažniausiai gaunasi mėnesiai. Tai automatiškai ir vizų klausimai, kur gali gauti ilgesnę vizą, kad tu pilnai įgyvendintum kelionę, tą, kad tu esi suplanavęs. Tai va tokie dar niuansai, tai dabar iš tiesų turbūt vasarą dar prie šito klausimo nesėsiu. Ir tik tai su rudens pradžioj pradėsiu jau tuos taškus dėliotis ir planuoti. Kad būtų aiškiau, tiek galit, manau, pasakyti, kad jeigu įveikėt Atlantą, tai kitas tikslas yra ramusis vandenynas, galėtų būti, ar ne, arba tas didysis vandenynas, didžiausias vandenynas Žemė, arba kelionė į Marsą, arba kažkas tokio, Aurimai. Ar būtinai tai bus, tai yra dar aukštesnė pakopa, ar nebūtinai? Ne. Aš suprantu jūsų klausimą, suprantu ir auditorijos klausimą, kad dažnai manoma, kad jeigu padarai vieną didelę kelionę, tai kita turi būti dar didesnė ir automatiškai kita dar didesnė ir iki negalėjimo. Bet ne, aš kažkaip keliauju ten, kur man atrodo tuo laiku, tuo momentu yra patrauklu, kur aš noriu tuo būtent metu mes savo iššūkį. Ir tiesiog savo tokią fainą kelionę pasidaryti, tai nėra tikslas perspjauti kelionę, nes bus tikrai sunku ir mažai turbūt kokių kelionių tikslų ir iššūkių dabar galėtų būti didingesni už Atlantą, pilnai tą suprantu ir man tai nėra kažkokia super duper siekėmybė. Gal ateityje bandysiu kažką, bet kad sekanti kelionė bus įspūdingesnė už Atlantą, turbūt abejotina.
Ir tarp kitų čia irgi, kiek čia teko matyti ir skaityti, tai yra žmonių, kurie mano, kad jūs netgi panašus į Steponą Darių. Ir, na, žmonės išvelgia panašumus, čia subjektyvu, bet taip, manau, kad galima išvelgti panašumo bruožų. Kiti sako, kad jum po 15 metų, kai jums sukaks 40, nors ne, dar taip, taip, bus. Po 12. Taip, jums 28 metai, tai po 12 į prezidentus nori žmonės. Jūs matytis taip toli planuojant gyvenimą? Aš gyvenime, ką planuoju, tai tik tais kelionės. O va, visi kiti dalykai, kurie nesusiję su kelionėm, sakykime, santykiai, šeima. Rūpi labai žmonėm. Svajonių jaunikį jūs vadina, reiškia. Jo, asmeninis gyvenimas. Taip, va, šitų dalykų aš leidžiu plaukti su srove. O man va, kelionės, ką aš noriu padaryti gyvenime, jos man ir turi būti. Va, kai yra tas mėgiamas posakis, aš irgi kaip pats planuoju kelionės ir žmonės juokiasi su to posakiu, žinai, sako, žmogus planuoja, Dievas juokiasi. Ir aš visą laiką atsakau, taip, bet ne kelionių srityje man. Jeigu man viena kelionė tiesiog nepavyksta, kaip pavyzdys buvo COVID-as, ir aš norėjau keliauti į Indoneziją, kopti ugnikalnius. Tai aš pasirinkau vietoj tos valstybės kitą valstybę, kur yra daug ugnikalnių – Čilė. Ir aš išskridau į Čilę kopti ugnikalnius. Tai tiesiog randu alternatyvas ir aš vis tiek darau kelionės. Tai sakykime, kelionės man yra svarbu ir tą planuoju. O va, prezidentai, jaunikiai, čia jau pagal srovę. Jūs esat ir YouTuberis arba tinklaraštininkas, jūsų kelionės galima rasti YouTube kanale, jūs seniai ten talpinat, jūs, reiškia, viską tą rodot ir viešinat, lieka 10 sekundžių, Aurimai, tėvai jūsų, kaip reagavo, kai jūs jiems pranešėt, kad plauksit per Atlantą. Turbūt atsiminat jų reakciją vienu sakiniu. Išgastis, nerimas, ašaros ir visiška nežinomybė. Tokia buvo reakcija iš tėvų ir senelių. Ir jie jūs pasitiko, taip, ir senelis, ir tėvai jūs pasitiko Vilniaus oro uoste, sekmadienį. Ir Majamija pasitiko, ir pilnai jau šeimyną pasitiko. Jie jau laukia jūsų Majamija. Taip, atsiskraidinau. Tai ką, žiūrėsim, matysim, tikrai malonu buvo su jumis susipažinti, linkiu išlikti, reiškia, prieinamų, paprastų, žmonės tokius myli. Valdžia paprastai žmonės sugadina, tai jums atrodo tas artimiausių metų negresia, nebent šlovė. Šlovė irgi gali sugadinti, bet irgi jaučiu, kad neturėtų taip atsitikti. Ačiū už skirtą laiką, Aurimai. Malonu. Dėkui žiūrėjusiam, dėkui. Ką praleidote, bet kada LRytas.lt portale, LRytas.tv.lt, šibiai visos kitos laidos, jei galite, likite su Lietuvos ryto televizija. Iki kitų susitikimų.